1990 m. kovo 11 aktas Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dokumentas neišaugo tuščiam lauke. Daugybė žmonių rūpėjo Lietuvos laisvė, dėl to daug maldos atodusių padovanota Dievui. Kovo 11 priešaušryje Katalikų bažnyčia Lietuvoje stiprinosi kardinolo Vincento Sladkevičiaus žodžiu ir padrasinimu. Kokios gijos sieja kovo 11 aktą ir tuo metu Dievo tauta besirūpinusi kardinolą Vincentą Sladkevičių? Apie tai kardinolo Vincento Sladkevičiaus memorialinio muziejaus vedėjos Irenos Petraitienės paruošta medžiaga jums perteikė Kauno kunigų seminarijos auklėtiniai Jonas Urbas ir Martynas Muleronka. Istorija rodo, kad bažnyčia sugeba išlikti gyva įvairiausiose ekonominėse ir valstybinėse sistemose ir niekad negali taikstytis su neteisingais jos veiklos suvaržymais. Istorija rodo, kad niekam ir niekad laisvė nebūna padovanojama, bet kad palankioms aplinkybėms susiklošius, žmonės ir visuomenė turi patys imtis elgtis kaip laisvi. Lietuvos bažnyčia, kartu su visuomenės dauguma, džiaugiasi pakilusiu mūsų tėvynainių aktyvumu ir pritaria Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio svarbiausiems siekiams – žmogaus ir piliečių teisių, socialinio teisingumo, tautinės savimonės ugdymo, kultūros, ekologijos bei ekonomikos vystymo klausimais. Pažymėta Lietuvos katalikų bažnyčios hierarchijos deklaracijoje. Dėl Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio bendrosios programos, kurią spalio 21 dieną pasirašė kardinolas Vincentas Sladkevičius, arkivyskupas Liudvikas Povilonis, vyskupai Julijonas Steponavičius, Antanas Vaičius, Juozas Preikšas, Vladislovas Michelevičius, prelatai Algirdas Kazimieras Gutauskas, Kazimieras Dulksnys. Išaušęs spalio 23-osios rytas tikintiesiems atnešė troškimo išsipildymą. Tuo metu vyriausybės nutarimu buvo grąžinta Vilniaus katedra. Mes džiaugiamės, kad suplėvė savo trispalvė vėliava kaip mūsų tautos gyvybės ženklas. Sakydamas pamokslą kalbėjo kardinolas. Visam pasauliui mes skelbėme. Lietuvių tauta yra gyva tauta. Lietuvių tauta yra ne tik gyva tauta. Ji nori būti ir savarankiška, nepriklausoma tauta. Niekieno batų nemindžiojama. Ji nori savarankiškai tvarkyti savo gyvenimą ir reikalus. Ir mes tikime, kad prasidėję pasikeitimai atves mus į tą palaimingą Lietuvos ateitį, į savarankišką tautos gyvenimą. Bet, brangieji, mokėkime laukti, mokėkime būti kantrus, mokėkime vienas kitam kulnų nemindžioti, mokėkime vienas kito nestumdyti, neįžeidinėti. Ateis rudenį pasėtam pasikeitimo želmeniui pavasaris, vasara, ir atneš pasikeitimo derlių mūsų tautai, pasireiškinti palaimingąją jos ateitimi. Reikia, brangieji, mokėti ne tik kantriai laukti, bet kaip želmeniui ir augti. Laukimas tai ne stagnacija, tai nestovėjimas vietoj, tai augimas. Želmuo auks pavasarį, išplauks varpos ir pasirodys pirmieji grūdai varpose. Brangieji, laukti tai reiškia augti, ir mūsų tauta turi savo laukimą sujungti su augimu. Kokia kryptimi turime augti, mums labai gražiai nurodo Kristaus Evangelija, pasakodama apie vaikelį Jėzų, kuris augo išmintimi, metais ir malone Dievo ir žmonių akise. Mūsų tauta didžia dalimi panaši arba nori būti panaši dvasiškai į vaikelį Jėzų ir augti kaip tik šitomis svarbiausiomis kryptimis. Augti išmintimi, augti malone Dievo ir žmonių akise. Šito, brangieji, mes visi trokštame. Vieni kitiems linkėkime
ir vieni kitiems padėkime aukti. Norime būti didesnė tauta, tad aukime. Lietuvai pradėjus statyti nepriklausomos tautos gyvenimo rūmą, Lietuvos vyskupai 1990-uosius paskelbė dekalogo arba 10 Dievo įsakymų metais. Sąžinės įstatymas kuria žmogiškus santykius ir tvarko kiekvieno asmeninį gyvenimą. Iš kur mumyse šis vidinis įstatymas? Iš kur bendriausias dorovinis dėsnis dary gerą, veng blogio? Iš kur visuotinis supratimas įvairiausiose tautose, kad reikia gerbti dievybę ir tėvus, kad nevalia žudyti nekalto žmogaus, kad negarbinga vokti ir sukčiauti? Visuotinis žmonijos įsitikinimas sako, kad sąžinės balsas Dievo balsas. Šitaip žmonija tikėjo ir neklydo. Pagrindiniai sąžinės reikalavimai mūsų prigimtyje įrašyti Dievo, žmogaus prigimties kūrėjo. Kitaip jie nebūtų tokie vieningi, taip atitinkantį žmogaus prigimtį ir tokie suprantami visam pasauliui. Šitaip 1990 metais rašė kardinolas Vincentas Latkevičius. Pasaulis žiūrėjo į Lietuvą. Žvilgsnis buvo skvarbus ir įdėmus. Kai baigsis rinkimai, ar pakankamai stiprūs vėjai, ar pajėgs jie išardyti senas užtvaras. Rinkimuose į aukščiausiąją tarybą pergalę pasiekė Lietuvos persitvarkymo sąjūdis. Išaušo istorinė kovo 11-oji. Lietuvos katalikų bažnyčia išreikšdama didžiosios mūsų tautos dalies nuotaikas šiandien vienijasi dvasioje su visais, kurie džiaugiasi Lietuvos valstybės atkūrimu, rašoma telegramoje, kurią pasirašė Lietuvos kardinolas ir vyskupai. Mes, Lietuvos vyskupų konferencijos nariai, visų katalikų vardu reiškiame visišką pasitikėjimą ir pritarimą tiems, kuriuos Dievo apvaizda ir tautos pasitikėjimas pakvietė vadovauti Lietuvos valstybei šiuo jai lemtingu metu. Tikime, kad jumise visuomet pasireikš didžiųjų mūsų tautos vyrų, daktaro Jono Basanavičiaus, Antano Smetonos ir kitų 1918 metų mūsų tautos veikėjų dvasia, kuri anuomet pagimdė Lietuvos nepriklausomybę, davė jai teisingą kryptį, sutelkė tautą vienybėn ir pažadino ją kūrybiniam darbui. Prieš visus galijotus, kurie savo jėga ir galybę grasina mūsų tautai, bei nori ją iš naujo pavergti, mes išeiname, kaip mažasis išrinktosios tautos Dovydas, ir tarime: jūs išeinate prieš mūsų kalaviju, o mes nors beginkliai išeiname kurti nepriklausomos Lietuvos. Praėjus kelioms dienoms kardinolas Vincentas Latkevičius pasveikino Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos pirmininką Vytautą Landsbergį. Dėkojame Dievo apvaizdai, džiaugdamiesi kartu su visa tauta nepriklausomos Lietuvos valstybės atkūrimo, paskelbtų šių metų kovo 11 dieną. Tikimės, kad artimiausių laikų bus atkurti diplomatiniai santykiai su Vatikanu ir Šventasis Tėvas galės aplankyti nepriklausomą Lietuvą kaip pirmasis jos svečias, kuris Lietuvą labai karštai myli. Lietuvos nepriklausomybės atstatymo aktas buvo lydimas didelio visuotinio entuziazmo. Politinio gyvenimo audrą pranašavęs juodas debesis plyšo 1991 sausio pradžioje, kai sovietų kariuomenė puolė Lietuvos parlamentą, kai į Vilniaus gatves išriedėjo tankai. 1991 sausio 11 dienos telegramą jo eminencijai kardinolui Vincentui Sladkevičiui atsiuntė Romos popiežius Jonas Paulius II, kuris rašė: šiuo metu, kai mane pasiekė žinios apie naujus sunkumus jūsų krašte, per jūsų eminenciją noriu dar kartą išreikšti savo solidarumą brangiai lietuvių tautai jos kančios ir nerimo valandą.
karštai tikiuosi, kad ši patirtis visus paskatins patvariai ir kantriai, tarpusavio pagarbą ir supratimo, besiremenčio dialogo, keliu teisingai išspręsti dabartinę įtampą sukeliančias problemas. Šį iš susirūpinimo kupino mano širdies gelmių kylant į karštą troškimą pavedu gailestingumo motinai, draugė melsdamas visagalį Dievą laiminti kilnėje lietuvių tautą ir jos ganytojus. Kardinolas Vincentas Latkevičius savo ir viso episkopato vardu paskelbė kelis svarbius kreipimusis. 1990 metų sausio 11 dieną į Lietuvos tikinčiuosius ir jų kunigus melstis ir sekmadienio sumą aukoti už Lietuvos laisvę ir jo žmonių gerovę. Sausio 15 dieną paskelbė paraginimą rengti pamaldas už žuvusiuosius ir laidotuvių metu skambinti visų Lietuvos bažnyčių varpais. Šiuose lemtingose mūsų kraštui valandose mes, Lietuvos katalikų bažnyčios vyskupai, vienijamės dvasioje su Lietuvos aukščiausiaja taryba ir su visais Lietuvos žmonėmis siekiant pilnutinio jos nepriklausomybės atkūrimo. Buvo sakoma episkopato kreipimėsi. Tomis dienomis, kai Vilniaus gatvėse riedėjo okupacinės rusų kariuomenės tankai, kai parlamentas supo gynėjų pulkai, aukščiausios tarybos pirmininkas profesorius Vytautas Landsbergis nutarė saugesnėje vietoje paslėpti kovo 11-osios nepriklausomybės aktą. Iš anksto buvo sutarta. Žinojau, kokiu reikalu į mane kreipiamasi. Nedvejodamas sutikau. Politikai tikriausiai galvojo, kad neduok die atsitikus nelaimiai, kokiam nors perversmui svarbus valstybės dokumentas pas mane bus išgelbėtas. Galbūt mano titulas apsaugos, gal nedrįs daryti kratos, o jei išdrįstų. Tikrintojai rastų iš Vatikano parsivežtą dėžutę, kurioje laikiau kardinolo skirimo dokumentą. Pagalvojau, kad jį geriausiai tiktų ir valstybiniam dokumentui saugoti. Taip kovo 11-osios aktas pas mane buvo saugojamas kelerius metus. Tada, kai buvo išrinktas Lietuvos prezidentas, aktą grąžinau, kuris buvo nuvežtas į valstybinį archyvą. Pasakojo kardinolas Vincentas Latkevičius. 1991 metais Lietuvą privertė krūptelėti Maskvoje vykęs perversmas. Tvyrojusi politinė įtampa nuslūgo rugpjūčio 22 dieną Maskvos perversmininkų užmačioms žlugus. Lengviau atsikvėpė Lietuva, nušvito jos veidas. Pasaulio valstybės viena po kitos ėmė reikšti Lietuvos nepriklausomybės pripažinimą. Rugpjūčio 28 dieną Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos pirmininkui jo eminencija Vincentas Latkevičius nusiuntė tokio turinio telegramą. Prieškariniais laikais Lietuva šventė rugsėjo 8 dieną kaip švenčiausiosios mergelės Marijos gimimo šventę, kaip tautos dieną, kurioje didysis Lietuvos kunigaikštis Vytautas planavo karūnuotis Lietuvos valstybės karaliumi. Žengdami į nepriklausomą Lietuvą, mes patyrėme ypatingą švenčiausiosios mergelės Marijos globą, kurios didžiuoju stebuklu laikome tai, kad rugpjūčio 22 dieną per švenčiausiosios Marijos karalienės šventę įvyko didieji įvykiai, kurie palankė kryptimi nulėmė mūsų nepriklausomybės atkūrimą. Kupini dėkingumo Dievo apvaizdai ir dangiškosios motinos globai, mes planuojame rugsėjo 8 dieną Šiluvos bazilikoje, svarbiausioje Lietuvos švenčiausiosios mergelės Marijos šventovėje, pravesti padėkos pamaldas ir iškilmingą Lietuvos pasiaukojimą nekalčiausiai Marijos širdžiai. Padėkos pamaldos ir pasiaukojimas bus pravedami taip pat ir visose Lietuvos bažnyčiose. Kviečiame parlamento ir vyriausybės atstovus dalyvauti šiuose padėkos iškilmėse Šiluvoje.
Taip pat prašome parlamentą rugsėjo 8 dieną paskelbti padėkos dieną už Lietuvos laisvę. Lietuva į tokį kardinolo kvietimą maloniai atsiliepė. 1991 m. rugsėjo 8 dieną Šiluvoje įvyko didžiulės iškilmės. Jo eminencija kardinolas Vincentas Latkevičius Lietuvą paukojo nekaltajai Marijos širčiai. Atidarykime gerumo duris kiekvienam, trokštančiam pas mus užeiti, su mumis bendrauti. Suraskime gerą žodį kiekvienam, su kuriuo kalbamės. Bendraukime tik gerumo kalba. Nepakeiskime jos svetimą, kitiems sunkiai suvokiama ar net nemalone kalba. Tai gali įvykti pasikeitus mūsų širdies nusiteikimui, artimo atžvilgiu. Pakeisti būdą yra sunku, bet piktą žodį, išeinantį iš mūsų lūpų, yra privaloma pakeisti geru žodžiu. Priešingų atvejų gali būti labai nuostolinga mums patiems. Gerumas tik tuomet sušvinta Dievo dovanos spalvomis, kai mes kitiems ką nors gerą padarome. Sakė kardinolas Vincentas Latkevičius, kadaise savo šūkiu pasirinkęs tokius žodžius: padaryk mane savo gerumo ženklu. Kovo 11-osios aktas – tikras gerumo ir laisvės ženklas Lietuvai. Tegul kiekvienas, gyvenantis šiame krašte, atsakingai ir rūpestingai naudosis šiuo Dievo dovanotu ženklu. Mėly Marijos radijo klausytojai, ši laida parengta pagal kardinolo Vincento Latkevičiaus memorialinio muziejaus vedėjos Irenos Petraitinės paruoštą medžiagą. Ją perteikė Kauno kunigų seminarijos auklėtiniai Jonas Urbas ir Martynas Muleronka. O dabar laidos pabaigai, mėly Marijos radijo klausytojai, kviečiame pasiklausyti kardinolo Sigito Tamkevičiaus minčių kovo 11-osios dienos proga. Dvi datos, vasario 16-oji ir kovo 11-oji, mums lietuviams nepaprastai yra brangios. Kovo 11-oji mums buvo tiesiog Dievo dovana. Aižėjant ir byrant Sovietų Sąjungos pamatams, atsirado galimybė atkurti nepriklausomybę. Be jokios abejonės nebūtume atkūrę nepriklausomybės, jei ji nebūtų buvusi sukurta vasario 16-oje. 18-aisiais metais pasisekė mums paskelbti Lietuvos nepriklausomybę, nes bolševikai įvykdė Rusijoje valdžios perversmą, nespėjo sutvirtėti ir išlaikyti mus po savo raudonų sparnu. Panašiai prieš 30 metų subirėjo Sovietų Sąjunga ir vėl mums atsirado galimybė išeiti į laisvės kelią. Šios dvi istorijos pamokos kalba vieną ir tą patį. Pačios didžiausios šio pasaulio galybės yra pasmerktos žlugimui, jei jos nepaiso Dievo kelio. Tas pats gali ištikti ir mažas valstybės. O tas kelias labai aiškus, tai dekalogo kelias, kuris reikalauja neengti silpną žmogų ar silpną tautą, netimti jos laisvę, bet gerbti jos teisės, iš kurių teisė į laisvę yra esminė. Paskelbiant kovo 11-osios aktą apie atkuriamą Lietuvos Respubliką, buvo žengtas drąsus, labai reikalingas, bet tik pirmas žingsnis. Jau 30 metų statome laisvą Lietuvą. Daug kur džiaugiamės šią statybą, bet nemažiau ir liūdime, kai matome mirštančią Lietuvą. Per 30 metų netekome beveik milijono lietuvių. Mokyklos ir universitetai tuštėja, nes jauni tėvai mąsto apie karjerą, o vaikus nekarta laiko tam kliūtimi. Kovo 11-osios kelias – tai izraelitų išėjimo iš Egipto kelias.
Tuo Egiptu mums buvo Sovietų sąjunga. Kai panumėt Mozei reikėjo ilgai derėti su faraonu, kad šis išleistų izraelitus į dykumą pagarbinti Dievą, taip ir mums reikėjo derėtis, kad norėdami palikti Sovietų sąjungą, norime tik vieno – būti laisvi ir nepriklausomi. Mums siūlė kovo 11-osios akto moratoriumą, sakė, sustokite, neskubėkite, bus paruoštas įstatymas ir tuomet galėsite teisiškai atsiskirti. Kai neklausėme, mums grasino, niekur jūs neišeisite. Ir reikėjo išgyventi net blokados sąlygomis, kai trūko pačių būtiniausių dalykų. Išėjimo knygoje skaitome, kaip kepinant saulei ir gūdžioje tamsoje izraelitai per dykumą ėjo į laisvę. O Dievas rodė jiems kelią. Dienos metu viešpats, rodydamas kelią, ėjo pirma jų debesies stulpe, o naktį ėjo ugnies stulpe, duodamas šviesos, kad jie galėtų keliauti dieną ir naktį. Eidami į laisvę, izraelitai gavo konstituciją, dekalogą. Pirmoji ir svarbiausiai šios konstitucijos nuorodas skelbė, aš esu viešpats, tavo Dievas, kuris išvedžiau tave iš Egipto žemės, iš vergijos namų. Neturėsi kitų dievų, tik tai mane vieną. Po 30 kelionės metų mes ieškome priežasčių, kodėl mums ne visuomet sekasi tapti laisvais ir laimingais. Neieškokime kaltųjų toli, nes jie yra čia pat, galbūt tokie esame net mes patys. Klauskime save, kiek ištikimai laikėmės svarbiausio laisvėn žengiančių žmonių įsakymo, neturėsi kitų dievų, tik mane vieną. Ar neprisigaminome stabų? Pinigų ir sekso kultas, alkoholis ir narkotikai, susipriešinimas ir vieni kitų niekinimas. Ir visa tai buvo daroma keliaujant į laisvę. Eidami į laisvę mes darome tas pačias klaidas, kurias darė ir izraelitai. Kelionė į laisvę jiems buvo sunki. Todėl vis prisimindavo Egipto mėsą ir svogūnus, vis murmėdavo, kodėl Mozė išvedė juos į dykumą, kur visko trūksta. Deja, pasiekti pažadėtąją žemę su vergo dvasia nebuvo leista ne tik izraelitams, bet neleista ir mums lietuviams. Per 40 metų išmirė ir buvo užkasti dykumoje visi stabų garbintojai ir maištininkai, norėję laisvę iškeisti į mėsą ir svogūnus. Einant į laisvę reikia, kad priekyje eitų Dievas ir rodytų kelią. Visos nesėkmės laisvės kelyje atsitinka tuo met, kai žmonės vis bando susikurti savo konstitucijas, nes dekalogo rodomas kelias jiems rodosi per sunkus ar pasenęs. Noras įsivaduoti iš dekalogo – tai noras eiti į laisvę be Dievo. Deja, šitas kelias niekur neveda. Šiandien kovo 11-ąją padėkokime Dievui už mūsų išvedimą į laisvės kelią. Bet draugiai ir atsiprašykime už visus žingsnius, kai užmirždavome Dievo žodį ir Dievo kelią ir ėjome savo susikurtais keliais, kai nekartą vietoj meilės įstatymo vadovavomės egoizmu ir mylėjome tik save pačius. Laimingi būsime tik tuomet, kai šalia savęs matysime ir kitus laimingus žmonės ir jiems linkėsime laimės nemažiau nei sau patiems. Viešpatie, tegu tavo žodis šviečia mums, kaip tas ugnies stulpas, kuris švietė ir rodė
izraelitams kelią į laisvę. Mėly Marijos radio klausytojai, laidos pabaigoje klausėtės kardinolo Sigito Tamkevičiaus.